Reikia sprendimo. Dėja, Minėsas atlikti metimą. Jau kamuolys į krepšį nekrenta. O, kaip pabėga Maldūnas. Kaip Minėsas vangiai grįžinėjo į gynybą. Tai čia. Ir bėgo kartu su Maldūnu, paskui pasarasis jų. Šitą komandą bus tik tai dar rimtesnis riešutėlis. Ypatingai savo lygos komandos. Dinas Marcinkevičius nusprendė paskraidyti šios dienos rungtynėse. Bet kokia fantastiška čia buvo Kėdainių ekipos ataka. Giedraičio reidas ir Lambrechto stogas varžovui. Linkėjimai iš Belgijos. Čia greitame puolime nepagaili. Perdimo Deivisonas atsisakęs planų mesti iš toli. Čia blokas. O, čia dar Žagaras puikų driblingą demonstruoja. Deivisonas, na, ideali ataka. Lobis duoda savo. Prastas Giedraičio perdimas gerintas skaito situaciją. Ir bez... Štai kaip Keisas smūstelėjo trumpam ir iš karto vedėjimas bus jo metimas. Aukštesnę pavarą jungia Aleksas Hamiltonas. Minutės per traukėlę saus.lt pristato rungtynes tarp Gargždų ir Utenos Uniklub Kazino Juventus. Juvei tvarkaraštis, aišku, yra pakankamai.